pirmiausia, daržovė moliūga. Savininkė Aleksandra Davidavičienė ir šis moliūgas iškeliaus į savivaldybės centrą į Elektrėnus. Į Elektrėnus. Ir kas ten suvalgyti? Kas turės suvalgyti? Nežinau, ten bus rungtis. Ar savivaldybė, ar tiesiog meras? Visi. Kas surado šitą laimės paukščių simbolį? Surado, tai yra savo. Miške. Kartu tai yra to surado? Miške. Nesakė. Nebėlė. Matom, gerai. Toliau keliaujame. Vaikų dienos centras. Ir čia turbūt vaikų dienos centras, taip? Ir šitas. Kas čia autorius? Šiai šventei buvo pageidavimas, kad vaikai sukurtų bent vieną kompoziciją skirtą muzikai arba muzikiniam instrumentui. Čia su muzikiniu instrumentu kažkas susieta. Papasako, prašau, paimk į rankas, pats pareklamok savo darbą. Čia yra smuikas. Mes darom apie visą dieną. Labai sunku. Labai eina. Smičiau čia nėra. Čia turbūt vienintelis eksponatas iš tokių varnalėšų, ne? Aha. O kas sugalvoja iš tokias medžiagas padaryti? Kapos. Gerai, šiauplalis. Toliau keliaujam. Smičius sekančiais metais bus padaryti. Šešta klasė. Loreta Kreitaitė. Vievio gimnazijai. Taip? Ar yra autorius? Nėra. Išėjo, paliko eksponatus ir išėjo, taip? Gerai. Grybukai, ežiukai, gyvūnėliai. Na, čia irgi šešta klasė Karina Titova. Aš žinau, kieno šitie du. Nu, kieno? Šitas mano draugas, šitas mano brolio. Oi, kokie šaunu. Gerai, labai gražu, ir čia žiūri, čia visi šeštokai. Prašom, ką klausimą turi. Kur čia savininkės jūs? Jūsų vedai. Tada merginos ir šeštokės dalyvavo. Prašom, pakomentuoti. Ar pašto darbščiausias? O kur kitus apie aštuntokų darbščiausias? Pakomentuokit. Ten toliau einant atrasime vyresnių klasių, tai? Na ir bandom atrasti muzikinį kokį nors instrumentą. Čia dainininkas. Dainininkas. Geras dainininkas. Pirmiausiai jo. Į ką panašu? Kepurė. Gerai, labai gražu, einu toliau, žiūrėt. Ir čia jau šešta B, čia aštuntokų jau matom. Šeštos. Labai originalu ir nematyta. Gerai, toliau žiūrim. Šyvylės, irgi labai gražu. O, dėl. Šaunolės mergaitės, gerai. Einam toliau žiūrėt, komisija apžiūrė.